Kaip atsiradau islame? Tai žodžiu, čia ilga istorija. Žodžiu, gyvenau visiškai priešingą gyvenimą. Sakyčiau, net kriminalinį gyvenimą. Visą gyvenimą mokiausi. Turėjau visiškai priešingą mąstymą. Nesuprasdavau, kas yra gerai, kas yra blogai. Žodžiu. Ir taip gyvenimas susiklostė, kad turėjau depresiją, daug problemų visokių su kriminaliniu pasauliu. Tie žodžiu, mane medžiojo gangsteriai. Dar dabar turbūt yra, kur nori užverst mane dėl tam tikrų dalykų. Tai žodžiu, taip gavosi, kad buvau depresijoje, įbaugintas, taip toliau. Ir žodžiu, gavosi taip, kad Alachas parodė, kaip yra iš tikrųjų. Parodė, kad jisai egzistuoja ir kad jam rūpiu. Ir mane, kaip sakant, išgelbėjo iš to viso tamsaus pasaulio, kaip čia taip pasakius. Ir žodžiu, tai nežinau, man tuo momentu atrodė, kad Alachas man siunčia ženklus, aš suprasdavau, ką jis man nori pasakyti, bent jau man taip atrodė. Žodžiu, vienu momentu net mąsčiau, kad esu pranašas, nes, žodžiu, viskas taip, kaip kokiam veiksmo filme vyko, visi tie įvykiai, žodžiu, gan neįprasta buvo, niekada gyvenime su tuo nebuvau dar susidūręs. Ir žodžiu, pamačiau, kad Dievas yra, kad jam esu svarbus, taip toliau. Bent jau man taip atrodė, kad jis nori mane išgelbėti iš tų visų reikalų. Ir žodžiu, ir mane jisai išgelbėjo. Ir kaip sakant, supratau, kad kai esi Dievo pusėje, kai neteisingų keliu, tai joks blogis tau nieko negali paveikti. Nieko tau negali padaryti, nes tu turi Alachą, savo stogą. Tai žodžiu, tas yra svarbiausia ir taip turėtų būti kiekvienam žmogui. Dievas turi būti pirmoje vietoje. Tada, kaip sakant, jums pasiseks. Tokia tiesa. Tai žodžiu, gyvenau tamsų gyvenimą, atradau islamą, sesė papasakojo man, šiaip seniau nelabai buvau susidomėjęs islamu, bet atėjo toks momentas, kaip pasijaučiau, kad niekam nebūsiu taip svarbus, toks svarbus kaip Dievui. Man ir čia, kaip čia pasakyt, buvo pats nuostabiausias dalykas taip suprasti. Jisai, žodžiu, tai buvo nuostabu. Aš tada dar iš viso tapau musulmonu, kai net nebuvau per daug domėjęsis apie islamą. Korano nebuvau skaitęs, nieko, biškį buvau ten skaitęs, bet žodžiu, bet nepatiko, šiaip netinkintieji nesupranta Korano, tai žodžiu, kad jį suprast, tai pirma reikia patikėti.
Bent jau man taip atrodo. Tai žodžiu, kai pradėjau skaityti Koraną, aš supratau, kad Dievas, ten grinai Dievo žodis, nes tu supranti, ką Dievas tau nori pasakyti. Jeigu turi kokių klausimų, tai skaitai ir gauni atsakymus. Realiai Koranas skaito tavo mintis ir net ne Koranas, ir šiaip Dievas, jisai visagalis yra, jisai gali bet ką padaryti, jisai žino tavo kiekvieną mintį, žodžiu, tai tu jo jau niekaip neapgausi. Ir žodžiu, ir taip gavosi, kad jo supratau, kad nereikia bėgti nuo Dievo, jisai nieko blogo nenori, jisai kaip tik gero nori mum, savo kūriniams. Tai ir supratau, kad neverta eiti tuo tamsiu keliu, o geriau eiti, kaip sakant, rojaus link, nes ką žinai, jeigu ne islamas, ar aš iš viso čia būčiau gyvas, ar iš viso čia daryčiau tą video dabar jum. Bet galiu pasidžiaugti tiktais, kad Allah mane išgelbėjo ir dabar galiu, kaip sakant, stengtis papulti kuo aukščiau į rojų. Yra tokia galimybė, galiu. Aišku, pastangų reikia, bet tie, kas daro daugiausiai visokių gerų darbų, pasninkauja taip toliau, dėl Dievo viską daro, tie bus arčiausiai, kaip ir pranašai, ir bus arčiausiai Allaho. Tai vat, tokia ta mano istorija. Nežinau, čia kaip ir viskas turbūt, kaip ir viską pasakiau, žodžiu, kad buvau pasukęs klystkeliais ir žodžiu, Allahas man parodė teisingą kelią, kaip kas yra iš tikrųjų. Šiais laikais labai sunku suprasti, kur tiesa, kur melas. Tiksliau, žmonės daro tokius dalykus, kur nėra normalu ir galvoja, kad tai yra normalu. Žodžiu, dabar yra labai tamsus laikai. Allahas atsiuntė Koraną, savo pranašą Muhammad sallallahu alaihi wasallam su sūnum, kad atskirt melą nuo tiesos, tiesą nuo melo, kad suprasti, kas yra gerai, kas yra blogai. Ir nuostabiausia tai, kad Allahas padeda visiems žmonėms, kurie jo prašo pagalbos. Tik reikia prašyti, kad jisai vestų juos teisingų kelių. Galvojau šiaip iš pradžių, kad tik man čia taip aiškoks išskirtinis, taip toliau pranašas ar dar kažką. Bet su kitais musulmonais įsišnekėjęs, supratau, kad jisai visiems tikintiesiems siunčia ženklus visokius per sapnus ar dar kažkur. Žodžiu, per bet kur gali atsiųsti ženklą, kad ir net atsitiktinai gatvėje sutikus kokį žmogų arba šiaip, nu žodžiu, ar šiaip scrollinant telefonę ar dar kažkur. Tai vat, žodžiu, kas nori tiesos, tas kaip sakant, ją randa. Galit prašyti Dievo, kad vestų jūs teisingų kelių, nebūtinai sakyti Allahai, vesk mane teisingų kelių, bet Allahas tik yra vienas iš jo vardų. Yra Islamo centro knygutė tokia, kur galite susipažinti su Dievo vardais, nes jisai turi jų 100 ar 99, jei neklystu. Tai žodžiu, šlovė Allahui, kuris negimdė, nebuvo pagimdytas ir nėra nieko panašaus į jį. Jisai neturi nei dukrų, nei sūnų, jisai yra kūrėjas. Tai va, o Jėzus Kristus tik tais pranašas islame.